Vilniuje prasidėjo masinis pedagogų skiepijimas nuo COVID-19, tačiau vakcinuotis panoro ne visi. Apie trečdalis švietimo įstaigų darbuotojų Vilniuje bent jau kol kas nesiskiepys. Dalis jų jau persirgo koronavirusu, tačiau yra ir tokių, kurie skiepytis atsisakė. Savaitgalį Lietuvą pasiekė pirmoji bendrovės AstraZeneca vakcina. Jie skiepijami švietimo įstaigų darbuotojai jaunesni nei 55 metų. Vyresniems pedagogams skiriama Pfizer vakcina. Sveikatos ekspertų taryba sako, kad AstraZeneca vakcina galima skiepyti visų amžiaus grupių gyventojus, nors pastaruoju metu kilo diskusijų, kad vyresniems žmonėms ji neveiksminga. Per šią savaitę planuojama paskiepyti apie 20 tūkstančių švietimo įstaigų darbuotojų. Aš kadangi skiepijos kiekvienais metais nuo gripo, nuo erkinio encefalito, aš nebijau skiepų ir man yra daug baisesnis šalutinis poveikis, tai COVID-o mirtis. Tai vis tiek apsaugo, kiek galutinai apsaugos, nu, tai parodys, aišku, bet aš manau, viskas bus gerai. Ne, jokio skirtumo nebuvo, nes ir apie vieną blogai rašo, ir apie kitą. Ne, gal kaip tik šitą labiau norėjau. Kodėl? Na, man atrodo, jinai saugesnė kažkokiu tokiu kampu, kad ten kažkokios betos šimpanzės ir panašiai. Skiepija pagrindė tuos žmonės, kurie dirba tiesiogiai su pradinukais. Tik tai. Kiek jų? Jų yra 37 šiandieną skiepijasi. Šiaip jų yra daugiau, bet yra pora prasirgusių ir yra pora, kurie abejoja. Tai va tie laukia, sako, aš dar turiu pagalvoti, turiu vėl, jie turi teisę. Turime tik duomenis, kiek yra pareiškusių ketinimų vakcinuotis, tai Vilniaus mieste tokių yra virš 7000. Ir tikimės, kad čia ir ateinančią savaitę sėkmingai atliksime vakcinaciją visų pageidaujančių vakcinuotis. Mes dar laikomės pirminės rekomendacijos, kad AstraZeneca vakcina reiktų vakcinuoti asmenys iki 55 metų. Mes vėlgi esam pasirinkę tokį būdą, kad skiepijam išvykdami AstraZeneca vakciną, tie, kurie nori vakcinuotis kitą vakciną, turėtų atvykti į mūsų įstaigą, kad vėlgi išsaugoti visą šalčio grandinę.